Iš Evangelijos pagal Morkų. Apaštalai susirinko pas Jėzų ir apsakė jam visą, ką buvo nuveikę ir ko mokė. O jis tarė jiems, eikite savo vieni į negyvenamą vietą ir truputį palisėkite. Mat daugybė žmonių ateidavo ir išeidavo ir jiems nebuvo kada nei pavalgyti. Taigi jie išplaukė valtimi į negyvenamą nuošalę vietą. Žmonės pastebėjo juos išplaukiant ir daugelis tai sužinojo. Iš visų miestų žmonės subėgo tenai pėsti ir net pralenkė mokinius. Išlipę į krantą, Jėzus pamatė didžiulę minę ir jam pagailo žmonių, nes jie buvo tarsi avys be piemens. Ir jis pradėjo juos mokyti daugelio dalykų. Šiandien Jėzus Evangelijoje klausia, ką jūs nuveikite, ką jūs tuo metu, kai nebuvote su manim, manęs neklausite ar kartu nesimeldėt, ką jūs išsiųsti į pasaulį veikite. Ir jie pasakoja, mes tą darėm, mes kitą darėm. Ir Jėzus mato, kad dalykai, kurie įvyko, reikalingi, tiesiog tarsi pasvėrimo, tarsi vertinimo, tarsi, kad viskas nusėstų į savo vietą. Štai dėl ko bažnyčia labai labai ragina, kad žmonės atliktų sąžinės peržvalgą kasdienoj, kad kai meldžiasi tikrai galėtų savo dienos dalykus įvertinti, kad galėtų juos tiesiog viešpatie šviesoje matyti. Ir kai viešpats ragina, sako, eikite į nuošalę vietą palisėti, jis neturi omeny, kad nieko neveikti. Jis kviečia iš tikrųjų, kaip reikia, paukoti visus savo darbus, atiduoti visą tai, ką, kuo gyveni, kad tikrai pamatytum viešpatį iš visoje dalykus. Daugelis žmonių, kurie imasi maldos, jie pamato vieną dalyką, kad jie negali susikaupti, nes pradeda lysti visokie įvykiai, neįsiaiškinti dalykai, žmonės su jų charakteriais. Ir sako, kokia čia malda, sako, čia bloga malda, aš geriau iš vis tada nesimelsiu. Kaip tik gerai, kad lenda tie dalykai, mes juos visus dalykus turime atiduoti viešpačiui. Kad visi mūsų darbai, visi mūsų dalykai, kuriuos mes išgyvename, būtų Dieve. Mes turim atiduoti, paukoti. Paukoti ne tik darbus, savo kūną paukoti, savo sielą, savo mintis, savo planus. Viską mes turim paukoti, kad viešpats galėtų pašventyti. Jis yra tas, kuris šventina, tas, kuris laimina. Mes turim jam atiduoti. Paveskite savo rūpešius, ateikite pas mane, atiduokite tai, ką turite. Ką turite, klausia Jėzus, tą ir duokime. Ir taip pat kitas dalykas. Kai Jėzus pamatė žmonės, jisai pajuto skausmą dėl tų žmonių. Jam buvo gaila, nes jie buvo tarsi avys be piemens. Ir mus taip pat moko, kai mes matome tada kitus žmonės, dabar reikia ne tik dėl savęs rūpintis, kad štai viešpatie priimk mano darbus, mano mintis, mano dalykus, bet dabar ateina rūpestis dėl kito žmogaus. Kito žmogaus dalykai mus paliečia, mums yra tarsi skaudu dėl jų netekčių, dėl jų ligų, dėl jų suvargimo, matom tą skausmą jų. Ir ką darome, ar turime kratytis jų? Ne, mes turim lygiai taip pat sakyti, Jėzau, būk gerasis ganytojas šitų žmonių, paimk šitos žmonės, paimk jų skausmus, paimk šiuos vargus. Ačiū Dievui, kad kitų žmonių skausmai mus liečia. Ačiū Dievui, kad net ir kitų žmonių blogi charakteriai, blogi darbai mus paliečia. Mes tada galime juos užtarti, mes galime juos laiminti. Laiminkite, o nekeikite, sako Dievo žodis. Laiminti tai reiškia atiduoti viešpačiui, matyti visus tuos dalykus, visus tuos žmonės Dievo glėbyje. Laiminu. Te būna Dievas su tavim, te būna viešpats su tavim. Taigi ateities planas, savo darbus, kai mes matome, ką nuveikime, ko nenuveikime, arba ką turime nuveikti ir panašiai, atiduoti viešpačiai, prašyti viešpatį palaiminti. Būk visų šitų dalykų viešpats, būk vienintelis viešpats. O taip pat, jeigu matom kitų žmonių vargus,
kitų žmonių charakterius, savybės ir panašiai, pavesti irgi atiduoti Dievo žinion. Viešpatie, laiminu, atiduodu, globok viešpatie ir rūpinkis. Tai yra tai, ką šiandien Jėzus moko. Laiminti ir pavesti Dievui visą, kuo gyvename. Amen.